Vyriausybė nutarė papildomai nebepirkti Johnson & Johnson vakcinos. Bus įsigytas tik jau suplanuotas kiekis 700 tūkstančių dozių. Jos bus pristatytos iki šių metų pabaigos ir turėtų užtikrinti skiepijimo poreikį. Johnson & Johnson vakcina yra tinkama ir veiksminga imunitetui susidaryti. Tačiau pagal šiuo metu turimus duomenis ji netinka pakartotiniai vakcinacijai. Kalbuosiu su sveikatos apsaugos ministerijos kanclerė Jurgita Grebenkovienė. Sveiki. Ir ekspertų tarybos nariu, onkoimunologu Mariumi Sroga, sveiki. Labą dieną. Ponė Sroga, pirmiausia, galbūt paaiškinkime paprastai žodžiais žmonėm, kas yra ta revakcinacija ir kodėl ji yra reikalinga. Na, kai įvykdai pirminę vakcinacijos schemą ir sukelia imuninį atsaką, jisai natūraliai po kurio laiko, nesant nesusidūrėm su grėsmė, jeigu neužsikrėtė, jisai po truputėlį silpsta, blėsta ir tada reikia tos revakcinacijos arba sustiprinamosios dozės tam, kad suaktyvinti atminties imuninio atsako komponentus, tam, kad vėl sukurti, na, sakykime, imuninę parengti apsaugai nuo vėlgi tos pačios infekcijos, nuo kurios buvo ir vakcinuota. Tai daugelio vakcinų, pirmąją vakcinavimo programą, ne revakcinacijos, pirminė vakcinacija vis tik sudaro dvi dozės. Ir jos yra reikalingos tam, kad įtvirtinti imuninį atsaką. Johnson & Johnson vakcina Janssen tai yra viena dozės režimas ir jos efektyvumo procentai tą ir rodo, kad jos efektyvumas yra toks panašus, šiek tiek mažesnis netgi, negu kitų vakcinų, kurių tau taikomos dvi dozės po pirmosios dozės. Tai akivaizdu, kad ir vėlesni tyrimai turėtų tą parodyti, kad norint pilnaverčio imuninio atsako, šiai vakcinai taip pat yra reikalinga antra dozė. Kadangi yra viena dozės režimas, tai tos antros dozės paskirimas jo negalėtum traktuoti kaip revakcinacijos jau. Dėl to šiuo požiūriu jinai yra kiek nepatogi, nes tai turėtų būti normaliai, remianti šitą platformą ir kitų vakcinų patirtimi, dvi dozės skirtos pilnaverčių imuninio atsako susidarymui ir vėliau, jau tam imuniniam atsakui blėstant, būtų taikoma revakcinacija, ta vadinama booster, sustiprinamoji dozė. Tai šiuo atveju, kai yra tik tai viena dozės režimas, tai mes tarsi pasiekėm va tokį imuninę apsaugą, kuris susidaro po vienos dozės, ir ta revakcinacija, tai jinai tarsi taptų antra dozė, bet tai nebūtų per se tikroji revakcinacija ir neaišku, kiek ilgai tas imuninis atsakas laikysis. Tai taip, šiuo požiūriu, pagal standartinius vakcinologijos principus, dėsnius, tai tą traktuoti ir įvertinti, kada reikalinga ta revakcinacija, būtų labai, na, taip sakykime, keblu ir nepatogu, jeigu taip liaudiškai tariant. Kanclerė, dėl Johnson & Johnson vakcinos, kaip ir aišku, papildomai jos pirkti nebeplanuojama ir manoma, kad užteks tų dabar užsakytų dozių, kurias turėtų iki metų pabaigos likusias pristatyti. O kaip su AstraZeneca, pavyzdžiui? Kalbant apie AstraZeneca gaminamas vakcinas, tai pati Europos komisija ir kitos šalis nebeplanuoja 22-23 metam įsigijimų. Juolab, na, įvertinus tas pačias ypatybės, tą pačią vakcinos platformą, kaip turi ir Johnson'o vakcina, na, ir atitinkamai, na, įvertinus ir, na, tiekimo logistinius sutrikimus, kuriuos turime iki šiol. Ir vėlgi nepaslaptis yra, kad Europos komisija turi teisminį procesą būtent dėl sutartinių įsipareigojimų nevykdymo su šia kompanija. Tai ir čia yra vienas iš aspektų, dėl ko vakcina šitampa, na, kaip ir nepaklausina. Ir antras momentas, tai vėlgi nėra palanki revakcinacija kaip ir Johnson'o vakcina. Ponė Sroga, galit paaiškinti žmonėms, kurie jau yra pasiskiepiję Janssen arba Vaxzervia vakcinomis, kas bus su jais ir kuo jie turėtų skiepytis, kai ateis laikas revakcinacijai, jei jis ateis? Na, vėlgi mes, jeigu kalbėt apie revakcinaciją, konkrečiai AstraZeneca, tai vėlgi ten jau kas gavę būtų pirmas dvi dozės, tenai ta revakcinacija naudojant tą pačią vakciną būtų vargiai įmanoma, bent jau tas pačias dozės naudojant, kadangi būtų susidaręs imuninis atsakas pakankamas ir prieš patį vektorių.
Tai šiem žmonėm, jeigu būtų svarstoma revakcinacijos klausimas, ko gero būtų, ne ko gero, tektų pasirinkti kitos platformos, kito gamintojo sustiprinamąją dozę ir visas tas klausimas išsispręstų, nes imunologiniu požiūriu tai nebūtų jokių prieštaravimų, tai teoriškai, tai netgi remiantis imunologijos dėsniais, tai gali būti net ir naudingiau, nes tos skirtingos vakcinos skirtingu būdu pagamintos, jos skirtingų imunostimuliuojančių, to vadinamo adjuvantinių poveikį, imuninį atsaką stiprinančių poveikių pasižymi, tai viskas tvarko ir tai tokia ir bus išeitis, tiesiog jie bus nukreipti į, kai ateis laikas revakcinacijai, į kitos platformos vakcinas. Tai būtų protingiausia. Pone Sroga, ar jau yra tikslesnių duomenų, kiek konkrečios vakcinos apsaugo ir ar tikrai po visų jų būtina skiepytis kasmet? Šiai dienai tokių duomenų galutinių nėra, ką mes tikrai žinome, ką tyrimai jau yra parodę stebėjimų pacientų rezultatai, kad Pfizer vakcinos po 6 mėnesių efektyvumas išlieka 93 procentai, Moderna vakcinos virš 90 procentų, reiškia pusę metų tas sukeltas imuninis atsakas jisai tikrai laikosi. Dabar toliau vyksta tų pacientų, kurie dalyvavo klinikinėme tyrime stebėjimas. Ir bus matoma, per kiek laiko krenta jų antikūnų lygis, kiek, reiškia, jie gali reinfekuotis ir pasireikšti galbūt simptominiu atveju, ir bus numatyta, kuriuo periodu būtų tikslingiausia tą daryti. Na, tai kažkada Pfizer vadovas Burla buvo pasakęs, kad greičiausiai reikės to po 9 mėnesių, bet įvairių diskusijų. Tai gali būti ir po 9, ir po 12, ir po 15 mėnesių. Ir kitą savaitę mes šį klausimą svarstysime ir premjerės ekspertų taryboje, nes čia tokio varianto kaip elgtis, vienas iš atvejų yra laukti, kol ateis rezultatai pasaulinių mastų klinikinių tyrimų ir realaus pasaulio ir tada nuspręsti. Kitas dalykas, galima tai apsibrėžti, kad mes, tarkim, nustatinėjom antikūnų titrus pacientų kraujyje, bet tai yra patys pacientai turi daryti, nes antikūnų nustatymas jis nėra ten, sakykim, kompensuojamas ar privalomas dalykas. Ir apsibrėžėm tam tikrą ribą, sakykim, konsensuso sprendimų, nuo kurios jau būtų tikslinga taikyti revakcinaciją. Tai šitas bus svarstoma ekspertų tarybai, bet šiai dienai jokia pasaulio valstybė niekas nežino, kada bus tiksli ta revakcinacijos data. Na, kompanijos, jos, kai sako, kad po 9 mėnesių, aišku, jos suinteresuotos yra galbūt ir kad tos vakcinos vis tik būtų naudojamos, nes efektyvumas, tai tikrai vakcinacijos padidėtų, imuninį atsaką mes prikeltume, sustiprintume jį, dar labiau įtvirtintume, bet tą reikia daryti racionaliai. Ir jeigu, tarkim, tyrimai parodys, kad po 9 mėnesių dar tas antikūnų titras ir apsauga nuo simptominių infekcijų išsilaiko, tai ko gero valstybės ir reguliuojančios institucijos nuspręs, kad ir tvarkoj, tada mes galime tą atidėti. Tai gali būti ir po 9, ir po 12, ir po 15. Na, idealiausiu atveju būtų, kad po 18 ar 24 mėnesių to reikėtų. Tai tą parodys praktika, nes kaip mes turim greitai įdiegtas vakcinas ir tiesiog tų pacientų, kurie ne pacientų savanorių, kurie buvo įtraukti į tyrimų stebėjimas, tebevyksta, vyksta realaus pasaulio duomenų analizė, vakcinuojant dideles populiacijas įvairiose šalyse. Ir tuom remiantis, vienas iš būdų yra pagal kaupiantis duomenim ir nusprendžiama, kada bus reikalinga ta revakcinacija. Kanclere, jūs ir pati užsiminėt apie 22-us, 23-us metus. Ar jau yra planuojami, dėliojami pirkimai, atsižvelgiant į turimą informaciją? Be abejo, visa ES dėliosi 22-23 metų pirkimus. Atitinkamai ateina ir nauji pasiūlymai įsigyti vakcinų atitinkamus kiekius. Jau tokį sprendimą vyriausybė yra priėmusi dėl Comirnaty vakcinos 22-23 metam. Taip pat ateina jau laikas apsispręsti ir dėl Modernos vakcino įsigijimo būtent 22-23 metų laikotarpiu. Svarbu paminėti ir tai, kad mes turim dar 4 vakcinas, kurios dar nėra patvirtintos Europos vaistų agentūros ir atitinkamai šių vakcinų pristatymo laikotarpiai keliasi į kitus metus. Tai pagal dabartinius duomenis realiai turėtume kitiem metam turėti krepšelį iš 6 vakcinų. Dėkui, tai buvo Sveikatos apsaugos ministerijos kanclerė Jurgita Grebenkovienė ir onkoimunologas ekspertų tarybos narys Marius Stroga. Ačiū Jums abiems už skirtą laiką. Mes